atvarėm į kaimą, į mišką parkingą. Labai gerai. Karteris beveik iškrito. Vaizdingas maršrutas papuolė. Šrotas stovi ir degalinė be stogo. Puikus žygis. Dirba degalinė, parašyta raudonom raidėm ant balto fono. Nu, pro turgų praeisim biškį. Gal kvietkų nupirksim. Davė pitbulius pavedžiot. Radiacijos šaltinis už 100 metrų. Pasirodo, Aukštadvaryje atsidūrėm, bet gerai, kad sužinojau, kur esu. Nes jis sėdo į mašiną ir atvežė. Vaizdingi dirvonai aplinkui. Čia matomai ūkininkų serialas filmuoja. Miške matome medžius, va. Vienas, antras, trečias, ketvirtas, penktas, šeštas, septintas, aštuntas, devintas, dešimtas, pamečiau skaičių. Priėjom pelkę. Pelkį girdėjau, laumės vaikšto ir velnės kažkur akinį pametė, duobę įdėjo. Ir dar nepriėjom, pažiūrėjom. Kaip sykis sodybą, iš niekur nieko priėjom. Kubalas, šašlykas, žaidimai visokie. Vaiduoklis langė dar. Ir antras dar namas. Čia raganas degina, ten medis. O ten priekaba raganom atvežti ant laužo. Ir pieva. Desertui gatvėjai gal partrenks kas nors, tai baigsis kelionę, nereiks eit toliau. Tai vat, kiek čia liko. Porą kilų kažkur naido. Aukštadvaryje niek švyturio negeria. Nubluko net tekstas. O mes jau finišą atėjom, tai nežinau, ar duos medalį ar ką, bet baigsim ėjimą. Medalį 7 eurai. Tai nupirkau 10. Čia rengino kabinetą neturi, pasirodo. Kas viduje gyvena? Alkoholikai.